Padėkosiu žiūrovam, kurie dar šiandien buvo atėję palaikyti komandą. Mums buvo sunkus momentas. Sunkus momentas visom prasmėm. Bet aišku, apie pačias rungtynės gal nereikėtų daug ir man plėstis, nes turbūt suprantama, kad po tokio rezultato 0-7 kito kelio nėra, tik tai prisimti visą atsakomybę, atsiprašyti gerbėjų, paprašyti jų, kad toliau tikėtų komandą ir palaikytų. Tai buvo mano paskutintos rungtynės vadovaujant Utenos komandai. Ir tiesiog tikrai stengiamės, aš asmeniškai, vadinkim, ir kartu su Žydrūnu darėm viską, kad komanda laimėtų. Niekada nedarai, kad būtų blogai, o daugiau nežinau, jeigu kažką paklausiu, tai papasakosiu daugiau. Tai gal tada tiesiog apie šitas rungtynės gal tik tai vienas klausimas yra, kaip buvusio trenerio jūsų akimis tada žiūrėjau. Kas atsitiko antroje dalyje? Nu, tai nereikia būti čia labai guru krepšinio, kad suprastum, mes prieš aikštę nei pataikėm, nei žaidėm greitai, mes sustojom visiškai, mes nuo plus 19 pradėjom stabdyti žaidimą. Ten ir viskas, ir leidom varžovui pajausti, kad gali grįžti rungtynės, jie grįžo, o kai jau dasivėjo iki vieno ar kelių taškų, jau automatiškai jau yra, tai varžovas turėjo visą pranašumą, pataikė tos metimus, mes negalėjom pataikyti, atrodo, kai ir laisvi, ir gerų metimų turėjom, ir tai va, tai toks tas krepšinis. Ar tai yra tvirtas jūsų apsisprendimas? Taip, tai yra ne mano vieno, žinot, kritikuoti, ta prasme, ir sakyti, ir įsivaizduot, kad komanda pati nepergyvena ir negalvoja žingsnių, kaip gerint žaidimą, kad laimėtų, nieks nesusirenka, kad pradėti sezoną 0-7. Nesvarbu, koks tvarkaraštis ir kokios traumos, tu nori viską, kad būtų kuo geriau, tai čia tas žingsnis buvo apgalvotas iš anksto, apsitarta užduotis, vadinkim tai, per artimiausią šią savaitę, tai yra per visas keturias namų rungtynės ir sufeilinau ant pačių pirmų rungtynių. Tai, kas iš esmės atsitiko šitai komandai vasarą, prasidėjus sezonui, kad ir čempionų lygoje, ir Lietuvos krepšinio lygoje nėra pergalių per 9 rungtynes. Kur buvo klaida padaryti? Manau, kad daug ne tiek klaidų. Krepšinės, kad ir toj komandai susideda daug viskas iš smulkmenų. Ir tos smulkmenos aplamai mums ir tvarkaraštis nedėkingas pradžioj, ir kiti dalykai, ir tikrai traumos. Nu, vėlgi mes ir nežaidėm daugumos rungtynių pilna sudėti, praktiškai visas rungtynės žaisdavom su kažkurio tai žaidėjo trūkumu, bet tikrai nenoriu teisintis, tikrai ne čia buvo pralaimėjimų priežastis, buvo padaryta klaidų, nežinau, treniruočio procese, gal kažkurio tai momentu, nu, į detalės nenoriu eiti dėl žaidėjų pačių, vadinkim, bet kažkokių tai vėlgi tos didelės klaidos tokios aš nematau, kad mes kalbame su Žydrūnu, vis tiek žiūrėjom tą situaciją nuo pat pradžių, kad ten kažkur tai būtumėm ar ant kažkurio tai vieno žaidėjo, tarkim, suklydę. Vieni žaidė silpniau, kiti geriau, čia ir nuo trenerio priklauso, kaip pas kurį trenerį, kuris jaučiasi. Bet, sakau, manau, kad daug susidėjo smulkmenų į tą visą visumą tokių, tokių mums nepalankių, vadinkim, ir tos rungtynės su Neptūnu, su Lietuvos Rytu, su Lietkabeliu, kur tu esi šalia, tu nelaimi, Izmyre dabar, bet kai grįžom, ten irgi atrodo, tu laikaisi tos rungtynės, esi šalia, vis neužtenka. Lytui pirmauji 10 taškų pralaimi, čia pirmauji 19 pralaimi. Nu, žinot, čia va, tas visas ir susideda, ir sakau, tos detalės visos, manau, suėjo visą visumą, todėl kažkokios vienos tos didelės priežasties, kad čia ne tą žaidėją pasiėmėm, ar ten ne tokią treniruotę padarėm, tai nemanau, kad taip, kad tai yra priežastis.
Nesu jūsų metraštininkas, bet neatsimenu, kad jūsų vadovavimo komanda pradėtų sezoną 9 pralaimėjimais iš eilės. Tai blogiausia jūsų sezono pradžia? Taip, taip, vienareikšmiškai. Nemanau, kad 9 mes laimėjom patekimą į čempionų lygą. Taip, bet jeigu žiūrint čempionų lygą ir LKL, taip yra 9 iš eilės pralaimėjimai ir visi jie labai skaudus. Jeigu sakau, ten gali vieną kitą pralaimėjimą, ten Žalgirių išvykoj, tarkim, bet mes... Didesnių skirtumų nurašyti kaip vienas rungtynės, bet mes pralaimėjom daug tokių rungtynių, kurias turėjom laimėti. Nesvarbu, kokia, sakau, mūsų ta rotacijos situacija ir taip toliau, mes turėjom nugalėti. Tai čia aš netėjau tam čia, kad žiūrėti ir skaičiuoti, ką gali nugalėti, kurias rungtynės gali pralaimėti. Čia yra, buvo užkelta kartelė praeities trenerių, tiek trenerio Maičio, tiek trenerius reikos ir aš žinau, kur aš einu, žinau, kokie tikslai, nu, jų neįvykdymas yra. Kaip žaidėjai sutiko jūsų žinę? Žinot, ką tik pasakiau rūbiniai, nu, arba nuliūdė dėl rungtynio, nu, čia turbūt žaidėjai reikia klausti. Žinot, kai kurie gal, nenoriu sakyti džiaugsis, bet kiti prie naujo trenerio, nauja sistema, gal ne tiek nauja, gal kažkiek korekcijų bus, vėl žaidėjai. Linkiu tik greičiau atsistatyti Arvidui Laurynui. Tikrai yra, šita komanda turi potencialų, čia niekas to neneiks ir tikrai tą visi supranta ir aš manau, kad tikrai ta komanda įstoli. Atleiskite, klausimas ne visai jums, bet kas ruoš komandą su Holono Hapoeliu? Neįsivaizduoju, dar komanda turi rungtynės už 2 dienų su Pieno žvaigždė. Manau, kad Žydrūnas tikrai susitvarkys dabar, o klubo sprendimo tikrai... Neklausiau, ką jie planuoja daryti iki pat paskutintos minutės šių rungtynių. Tu tikėsi laimėti, nuimti tą psichologinę įtampą, kuri tviruoja komandoje ir žengti toliau, bet dėja, ant to pirmo žingsnio šiandien ir paslydo. Pirmam kelinį pradėjom neblogai žaisti, paskui keitimai prasidėjo ir praradom varžybų kontrolę. Ritmą praradom, aišku, tena pajautė tą ritmą, bet noriu pasakyti, kad vyrai parodė charakterį šiandien, grinai, aišku, varžybos pagal kokybę kažkokia tai buvo tragiškos, bet vien dėl charakterio, kad kažkokiu momentu atsirado lyderiai, nebijojo mesti, pataikėm, laimėjom varžybos. Malkrum Grantui turbūt Šakotį nupirksit po šito rungtynio? Nu, už trečią, ketvirtą kėlinį galima nupirkti, už kokią... Antra nelabai turbūt, jis man turėtų pirkti. O krepšiu labai sunku, ar ieškosit pastiprinimo? Nu, šiuo momentu ne, sunku buvo, nes labai krenta į akis, ypač kai zoninę gynybą taikom, neatsirenkam žmonių, sunku atsirinkti prie zoninę, aišku, gynybą. Ir ten kartuoju po 3 kartais, po 4 kamuolius, vienos atakos metu pasiimdavau ir, aišku, Utena turi 2 gerus centrus aukštus, kur mūsų centrus sustumė po krepšiu. Nu, realiai pagalvoju, sunku jiem ir kovoti, bet kaip yra, taip yra. Richardas Kuksikas ką tik atvažiavo ir žaidžia jau labai neblogai, nuteikia optimistiškai. Nu, taip, šitas žmogus šiam buvo toks X-faktorius, kuris padarė rezultatą. Metimus įmetė, kada buvo sunku, bet metė laisvas, kai žmogus su komanda nesportavęs, matos, kad turi metimą pataikę, vadinasi, viskas tvarkos jo yra. Po didžiosios pertraukos staigiai vėl paprašėt minutės pertraukėlės, nes per pirmas 40 sekundžių dar 4 greitus taškus praleidot, buvo minus 19. Ko neišgirdo jūsų auklėtiniai didžioji pertraukai? Nu, pasirodo, kad neišgirdo, reikėjo pakartoti, kad reikia po klaidos greit grįžti, o ne pėstyti ar ne kažkur tai gaudyti kažką tai gynyboje. Ir polime vėlgi nebuvo disciplinos, kaip ir pradėjom žaisti, kaip antrą kėlinį pradėjom žaisti. Perdavimai blogi, išpildymo nėra, kažkaip reikėjo situaciją tvarkyti po truputį.